žinai, galų gale, pirmasiek prasisklei atėjus pragiedruliams, saulutei pažvelgus, atsirado tūkstančiai Lietuvai gerą norinčių veidų. Ir tai yra nepaprastai džiugu matyti, kada Kaušpėdo paskelbta pasaulio Lietuva, moderni Lietuva, pilna džiugesio ir noro konkuruoti su visų pasauliu yra čia. Tai yra nepaprastai džiugus dalykas, kada mes išeiname iš liūdnumo paveldo. Ir jau nebe liūdni, bet džiugus veidai žada Lietuvai kitokią pradžią po 22 metų mūsų nepriklausomybės. Tai man džiugu, būnant čia su savo bičiuliu Algiu, signataru, pasveikinti jūs visus ir pasakyti, kad mes dar parodysim visam pasauliu, anglams, prancūzams, vokiečiams, švedams, kad mes sugebėme grįžti po 50 metų prievartinės pertraukos ir vėl tapti tam bėgimo takelį konkurentabilus ir neblogesnė už mūsų šiaurės ir vakarų kaimynus. Prieš 22 metus mes su Emanueliu buvom tokie pat jauni, linksmi, žvalūs, liekni, kaip jūs čia susirinkę. Mes veikiame sąjūdžyje, bėgiojom po mitingus, kartais rizikuodavom, o 90 metų kovo 11 balsavom už nepriklausomybę, pasirašėm po nepriklausomybės aktu ir todėl mus dabar vadina signatarais. Tai leiskit iš tų istorinių tulumų 22 metų pasveikinti pasaulio lietuvių jaunimą susirinkusi čia šiandieną ir pasveikinti pasaulio Lietuvą. Mes labai džiaugiamės. Taip, ir pasakyti, kad Lietuvai pavyko, Algi. Lietuva įvyko ir Lietuva gali būti moderni ir konkuruojanti. Tai sako šitie tūkstančiai šitų veidų.